Nežinau, Mauzerį, nežinau, nežinau, nežinau. Nu, tai jeigu geras prezidentas, tai kam jį perinkinėti, kokią prasme į perinkinėti, tai... To... Ar jūs čia apie grybą skaitę, taip? Gal ir grybą skaitę, nu ką aš žinau. Na, nu, aš vis dėlto, aš nežinau. Renkam, reiškia, prezidentą, ne? Reiškia, iš daugybės kandidatų, iš visokių renkam ateina 56 procentai balsuoti. Iš kurių 58 atiduoda už, už vieną žmogų ir, reiškia, įgaunasi, kad tas žmogus gavo 25 visų galičių balsuoti procentus. Tai čia demokratija, čia rinkimai demokratiška, ne? Nežinau. Ar čia išreikšta tautos valia? Nežinau. Atsiprašau, o kaip kitaip jį turėtų reikšti savo valią? Nu, nežinau, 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 nežinau. Pavyzdžiui, Kazakstaną paimkime, ne? Stepiu. Kumyso šalis didelė, kosmodromų pramonės šalis, ne? Ne? Nu, nu. Ne? Nu. Ko nu? Ko nu seniai gadasi, dantis esate? Nu, jisai linksit čia, nu. Na nu, tai tęskit, ką jūs čia norit pasimokyti. Aš pradėsiu, bet tai kad jūs... Kazahstanas, nu tai lauki. Ramiai, gerai? Ramiai, mm. ramiai. Tai vad grįžtam prie Kazahstanų. Šalis, kur sušiupaliais kasa visą Mendelėjų volentelę periodinę. Tai va, ta šalis išrinko, reiškia, prezidentą Nazarbaevą 97,5 procentai už. Tai reiškia, tas pats Nazarbaevas, kur jau išrinktas 91 metais buvo pirmą kartą, kas keturis metus demokratinių būdų yra perinkamas. Nors sultanas Abišavičius Nazarbaevas, suprantat? <laughs> Suprantu. Nu no, bet kas tie 2,5 procento? Opozicija. Demokratinėje šalyje turi būti opozicija, suprantat. Ir kai vyksta rinkimai, tai opozicija įleidžiama ten sudarbaut, kad išsakytų savo skaudulius, savo gudonės. Suprantat. Bet kai šalyje stobula, kaip Kazachstanas, kai ten yra kumysių pramonė, kosmodromų pramonė, Mendelėjo lentelė visą kasą, suprantat. Tai ten tų skaudulių nėra. Jų net nė, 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 nėra. O jums netrodo, kad opozicija tiesiog neturi jokių šansų išsakyti savo nuomonę? Jeigu opozicija, tai ubagai, kurie neturi nei savo radio, nei televizijos, nei regioninės spaudos, tai čia, atsiprašau, Nazarbaivas kaltas, nors sultanas Abišovičius. Ne. Tai tokiojo turtingojo šalyje būti neturtingu, tai čia tik tai galima iš piktų kėslų, sąmoningai, norint pakengti. Arba iš durnumo, tai kas vėl už tokius durnius balsuos, suprantat jūs? Ar jums netrodo keista, kad žmogus va, taip gimė prie Nazarbayevų? Mhm. Į mokyklą pradėjo eiti prie Nazarbayevų. No, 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 no. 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 Į aukštąją mokyklą. Taip. Įstojo prie Nazarbayevų. Tava institutą baigė irgi prie Nazarbayevų. Na, na, na. Vedė. Taip. Pradėjo dirbti ir tai prie Nazarbayevų. Na. Baigėt, baigėt savo šitą. Gal net ir anūkus susilaukė prie Nazarbayevų? No. <laughs> no. Aš. Aš. Taip. Ir jūs. Taip. Gimėm prie Brezhnevo. Augam prie Briežnyvo. Spalinukai tai stapa prie Briežnyvo. Ir pionierius stapam prie Briežnyvo. Ir komionorius faktinai irgi, ir ką. Aš prie Černio kalbu. Apalaukite. Ir ką. Ir gyvenam, ir nenumirėm, ir buvo viskas gerai tada. Ir, ir bulkutės už trys kapeikas kainavo trys kapeikas. Suprantate? Suprantat Suprantat? Ne taip kaip dabar. 30 eurų centų. Suprantate? Tai susikiškit, susikiškit tu savo tą demokratiją į užpakalį. Tu. Šunia! Š, išgama! Ei, nieko nesupratau. Vaik! Palauk!